Nesuprantu, čia jūs? Nu aš. Kas čia dabar per sveikas gyvenimo būdas? Durniau, čia nesveikas gyvenimo būdas. Čia mada yra, aš bėgu maratoną. Maratoną? Na taip, dabar ant bangos visigi bėga. Ir Staškevičius bėga, Merūno žmona bėga, ir Krivickas bėga. Jakilaitisgi net ir tas bėga. Dabar tipo madinga yra ne tada, kai per miestą su Hameriu pervažiuoju, kai perbėgi. Bet Vilniaus maratonas jau prieš kelias savaitės baigėsi. Kaip tai baigėsi? Tiesiog baigėsi. Jeigu aš dar nenubėgau, vadinasi, dar nesibaigė. Aš jau toks esu. Jeigu ką nors pradedu, tai būtinai ir pabaigiu. Čia toks mano būdo bruožas. Supranti, natūra čia man iš vidaus tai eina. Jeigu aš pasakiau, kad nubėgsiu, tai vadinasi ir nubėgsiu. Visus tos 42 km su visais jiem priklausančiais metrais. Ar aišku? Tai jūs dvi savaitės ir bėgate? Principe taip. Pabėgu, žinai, kažkiek, tipo, tada važiuoju namo, pasilsiu, nu, kitą dieną vėl atvaru ir vėl bėgu. Va, dabar... Va, GPS'as rodo, kad 20... Va, tu matai? Va, matai? 23 km man liko nubėgti. Tai bet šiandien tai jau užteks, jau tai prisibėgiau, čia 10 minučių va, pabėgau nuo to, nuo krašto. Aš taip, žinai, kasdien atbėgu, 10-15 minučių pabėgu, nepersistengdamas, o tada kitą dieną sugrįžtu ir bėgu toliau. Vis tiek nubėgsiu aš. Bet maratono esmė yra nubėgti visus 42 km su visais jiems priklausančiais metrais vienu kartu. Tipo, per dieną? Tai čia neįmanoma. Na, žmonės nubėga? Tai jie ne žmonės. Varguoliai, jeigu taip nežmoniškai su savim elgiasi. Ir galų galia, nu koks skirtumas? Ar tu tą maratoną nubėgi per 3 valandas, ar per 3 savaitės? Tugi vis tiek nubėgi jį. Tai vat aš ir būsiu milijonierius, nubėgęs maratoną. Ate.